Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivardhari Yasodhanandana Brajajanarandana Yashodanandana Brajajanarandana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivardhari Gopi Jana Vallabha Girivardhari Yasodhanandana Brajajanarandana Yasodhanandana Brajajanarandana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jayam Vishnupad Paramahamsa Paravakachara Satara Sri Sriman His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Shrila Prabhupada ki Anantakota Vaishnava Vrinda ki ISKCON founder-acharya Shrila Prabhupada ki Acharya Haridas Thakur ki Prem Zagaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaur Bhaktivinoda ki Shri Radha Krishna Gopinath Shamakunda Radhakunda Giri Govardhan ki Vrindavan Dham ki Mathura Dham ki Navadvip Dham ki Mayapur Dham ki Jagannath Puri Dham ki Jagannath Swami ki Ganga Mai ki Jamuna Mai ki Tulsi Devi ki Bhakti Devi ki Shama Veda Bhaktivinoda ki Nitai Gaura Premanandi gloriously assembled devotees, gloriously assembled devotees, gloriously assembled devotees. Glories to Shri Guru, Shri Gauranga.
text 31, is it? 31, 33. I think I'm going to read to the end of the chapter. So, is there anyone here that doesn't know Lithuanian? Ar yra kas nors, kas čia nekalba lietuviškai? You don't know? You have the English? So you can just read the English. So what you do is you read from 31 to the end of the chapter. Taigi skaitysim šiandien iki skyriaus pabaigos, nuo 31 teksto iki skyriaus pabaigos. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Just read the translation and purports if there's any. Nuo 31 teksto pradėsim ir skaitysim tik tai lietuvišką vertimą. Sykį Duryodhana, apžiūrėdamas prašmatnius karalių Yudhiščiros rūmus, suirzo. Savo didybę jis skaudino ir radžisujos aukojimo iškilmės. Ir jie surengęs karalius, kurio siela buvo viešpats Achyuta. Rūmai puikavosi rinktiniais žmonių, demonų ir pusdievių valdovų turtais, kurios čionai atgabeno didžiausias visatos išradėjas Maja Danava. Visomis šiomis gerybėmis Draupadi tarnavo savo sutuoktiniams, o tai ypač liūdino Duryodhaną, Kur dinastijos princą, nes jis pats be galo jos geidė. Rūmose svečiavosi ir tūkstančiai viešpaties Madhupačio karalienių. Šios liaunaliemenės gražuolės, apsunkintos plačių klubų, vaikštinėjo lėtai žingsneliais, o prie jų pėdų parišti varpeliai melodingai skimbčiojo. Jų perlų vėrinius nurausvino kumkumano jų krūtų, o siūbuojantis auskarai ir susivijusios garbanos teikė jų dailiems veidams dar daugiau patrauklumo. Komentaras. Šrila Prabhupada rašo, gražuolės moterys karaliaus Yudhiščiros rūmose kėlė Duryodhanai pavydą, tačiau labiausiai pavydas ir geismas įkamavo, kai jis matė gražią Draupadi, nes Draupadi jį traukė nuo pat jos vestuvių su pandavais dienos. Susirinkime, kuriame Draupadi rinkosi vyrą, dalyvavo ir Duryodhana, kurį kaip ir kitus karalaičius pakerėjo Draupadi grožis, tačiau laimėti jos rankos jam nepavyko. 30-45 tekstai. Tąsyk imperatorius Yudhišthira, Dharmos sūnus, tarsi Indra sėdėjo aukso soste sueigų rūmose, kuriuos pastatė demonas Maja. Šalia būriavosi jo padėjėjai ir šeimos nariai. Tarp jų buvo ir viešpats Krishna, jo ypatingoji akis. Rūmų poetai liaupsino karalių Yudhišthirą savo didybę prilygstantį pačiam Brahmai. Komentaras. Šrila Svamis paaiškina, kad čia viešpats Krishna vadinamas ypatinga Yudhišthiros akimi, nes jis patarnavo karaliui, kas šiam būdinga, nes jis patarnavo karaliui, kas šiam naudinga, o kas ne. Patardavo karaliui, kas šiam naudinga, o kas ne. 36 tekstas. O karaliau, išžydusis Duryodhana pasipuošęs karūna ir brangių vėrinių, rankoje sugniaužęs kardą, kartu su savo broliais įžengė į rūmus. Jis kunkuliavo pykčiu, todėl eidamas pro sargybinius juos išplūdo. Komentaras. Šrila Prabhupada rašo, kad pavydas ir pyktis nedavė Duryodhanai ramybės, todėl dėl kažkokio menkniekio jis įtūžo ir užriko ant sargybinių. 37 tekstas. Sugadintas iliuzijas, kurią sukūrė magijos žinovas Maja Danava, Duryodhana grindis palaikė vandeniu ir kilstelėjo savo drabužių kraštą, o kitoje vietoje įkrito į vandenį, palaikęs jį tvirtomis grindimis. Brangus parikščitai, tai pamatęs Bhima ėmė kvatotis, o paskui jį prapliupo juoku visos moteris, karaliai ir kiti susirinkusieji.
Karalius Yudhishthira mėgino juos sustabdyti, bet viešpats Krišna išreiškė jiems savo pritarimą. Komentaras. Šrila Prabhupada Čakravartis rašo, kad karalius mėgino nutilyti juoką, žvilgčiodamas į moteris ir Bhimą, tačiau viešpats Krišna antakių judesių išreiškė savo pritarimą. Viešpats nužengė į žemę, kad išvaduotų ją nuo nedorų karalių naštos, ir šis įvykis anaiptol netrukdė jam siekti šio tikslo. 39 tekstas. Pažemintas ir liepsnodamas įtūžių, Duryodhana panarino galvą. Netaręs nė žodžiai išėjo iš rūmų ir išvyko atgal į Hastinapurą. Tarp šventų asmenybių stebėjusi šį įvykį pasigirdo garsų šūksniai. Vaje, vaje, ir karalius Yudhishthira kiek susikrimto. Bet aukščiausias viešpats, kuris vienu savo žvilgsniu paklaidino Duryodhaną, tylėjo, nes norėjo palengvinti žemės naštą. Komentaras. Šrila Prabhupada rašo, kad Duryodhanas supykęs išėjo, visi taip pat ir karalius Yudhishthira labai apgailestavo dėl to, kas įvyko. Tik Krišna nekreipė į tai dėmesio. Jis nepratarė nė žodžio. Buvo akivaizdu, kad Duryodhana pateko į iliuziją aukščiausiąją viešpatės Krišnos valia ir kad taip prasidėjo dviejų šakų priešiškumas. Tai buvo sumanyta paties Krišnos, kuris siekė palengvinti žemę užgulusią naštą. Ir 40 tekstas. O karaliau, dabar atsakiau į tavo klausimą. Kodėl Duryodhana buvo toks nepatenkintas didžiuoju Radžasujos aukojimu? Taip nuolankus jo dieviškosios kilnybės Bhaktivedanta Swami Prabhupados tarnai baigė komentuoti 75-10 Srimad Bhagavatam giesmės skyrių pavadintą Duryodhana pažemintas. Om Agyatam Nadasya Jananjana Slakaya Chakshuram Militam Yena Tasmai Sri Guruve Namaha Shri Chaitanya Mano Vishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Gadam Ayam. Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaura Bhakti Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. So here we are dealing with two different kinds of leaders. Taigi čia mes sudarėm su dviejų tipo lyderiais. One is a devotee, Vienas yra atsidavęs, and the other is a non-devotee. o kitas neatsidavęs. And in this world there are so many varieties of persons. Šitame pasaulyje yra tokia įvairovė asmenybių. And through their identity they call themselves by different names. Ir dėl savo identiteto jie save vadina įvairiais vardais. I am a professor. Aš esu profesorius. I am a king. Aš karalius. I am a president. Aš prezidentas. I am a scientist. Aš mokslininkas. I am this, I am that. Aš esu tai, aš esu štai ir tai ir tai. There's hundreds and millions of identities Yra šimtai ir milijonai identitetų within this world šitame pasaulyje, that people identify themselves su with, kuriuo žmonės save tapatina. which is all very fine. Kas iš tikrųjų yra viskas gerai. But from where Krishna is standing, he only recognizes two different identities. Bet Krišna mato tik tai du skirtingus identitetus. That you're either a devotee or you're not. Arba tu esi atsidavęs, arba ne. End of story. Ir istorijos pabaiga. You're either a devotee or you're not a devotee. Arba tu atsidavęs, arba ne You atsidavęs. can call yourself what you like, Gali vadinti save kaip nori, but it has no relevance bet tame nėra jokios svarbos. unless you're a devotee. Nebent tu esi atsidavęs. And here we can see why the difference between Duryodhana and Yudhishthira Maharaj. Ir čia mes galime matyti skirtumą tarp Duryodhano ir Yudhishtiros Maharažo. That although they're both leaders Jie abudu yra lyderiai in their natural right, į savo prigimtinę teisę.
kshatriyas and very powerful. labai galingi kšatrijai. Still, one is a devotee and one is not a devotee. Bet vienas iš jų yra atsidavęs, o kitas ne. And it makes a world of difference. Ir tai yra didžiulis skirtumas. Just like the world now is full of non-devotees. Kaip kad, tarkim, dabar pasaulis yra pilnas neatsidavusių. We have been hearing for the last 2 months about social distancing. Mes pastarosius 2 mėnesius klausėmės apie, reiškia, visuotinį atstumą vieni tarp kitų. Don't come too close to me. Neprieik per arti prie manęs. You may have the virus. Tu gali turėti virusą. So we have this social distancing. Tai yra tas socialinis atstumas. Yeah, but we've been engaged in social distancing from Krishna for a long time. Bet nuo Krišnos mes užsiemam to socialiniu atstumu jau labai ilgai. Don't come near me, Krishna. Neik arti manęs, Krišna. I'm not a devotee. Aš nesu atsidavęs. Keep your distance. Vis atokiau nuo manęs. So this is how the society has been run for decades. The society has been running on this social distance from God. Ir visa visuomenė jau daug dešimtmečių yra valdoma to pagrindu, kad laikytųsi atstumo nuo Dievo. And it's like a bubble ready to burst. Ir tai, tarkim, tarsi burbulas, kuris tuoj susprogs. Because the foolishness of all that is that Krishna is the proprietor, the owner, and the provider of everything. Nes viso to absurdas yra tas, kad Krišna yra visoko valdovas, visoko tiekėjas ir viskas jam priklauso. Why should we distance ourselves from the person who is giving us everything? Kodėl mes turėtume save kažkaip nutolinti nuo tos asmenybės, kuri mums viską duoda? But that's what we decided to do. Bet tai mes nusprendėm būtent taip daryti. And those of us who have had enough of that kind of social distancing, Ir tiems iš mūsų, kuriems jau atsibodo tas atstumas nuo Dievo, we have taken shelter of Lord Krishna. mes priėmėm viešpatės Krišnos prieglobstį. And we are serving him daily, Ir mes jam kiekvieną dieną tarnaujam, cultivating our own Krishna consciousness in relationship with him. kultivuojam savo asmeninę Krišnos sąmonę santykėje su juo. So we no longer want social distance from God, from Krishna. Taigi mes daugiau nebenorime atstumo nuo Krišnos, nuo Dievo. We want to come to the point of even coming up and embracing Krishna. Mes norime pasiekti tokį momentą, kad net apkabint galėtume jį. Yeah. And in order to be qualified to embrace Krishna, O tam, kad turėti kvalifikaciją, kad galėtume Krišną apkabinti, we need to learn to embrace each other mes turime išmokti vienas kitą apkabinti, as devotees. kaip atsidavę. So we see this very common greetings and farewells amongst devotees is that we embrace each other. Taigi mes matom, kad atsidavusių tarpe yra toks paprotys, kad mes sveikindamės ir atsisveikindami apsikabinam vienas kitą. Or we offer obeisances to each other. Arba mes siūlom vienas kitam nusilenkimus. And that solidifies, that is like the cherry on the top of the cake. Tai tarsi vyšnė ant torto viršūnės. In England we have this expression that the cake is nice, but when there's cream on it, the top it's better, and when there's a cherry on top of the cream, it's absolutely tip top. Anglijoje mes turim tokį išsireiškimą, kad tortas yra gerai, bet dar geriau, kai ant torto yra grietinėlė, o kai ant grietinėlės dar yra vyšnė, tai iš viskas tip top jau. Yeah, so Krishna is looking to see what kind of association we have with each other. Taigi Krišna jisai stebi, kokią mes turim bendravimą vienas su kitu tarpusavį. And then he, according to that, he lets us enter into his arena, his merciful glance, his merciful embrace. Ir atsižvelgdamas į tai, jis įleidžia mus pas save į savo areną, į savo maloningą žvilgsnio zoną. And everything becomes very auspicious. Ir tada viskas tampa labai palanku. Devotees feel peace of mind. Atsidavę jaučia proto ramybę. They are very relaxed. Labai atsipalaidavę.
There's no envy. Nėra pavydo. And, all the good qualities of the demigods manifest within the mind and heart of the devotee. Ir visos gerosios pusdievių savybės apsireiškia atsidavusios širdyje ir prote. So welcome to Krishna Consciousness. Taigi sveiki atvykę į Krišno sąmonę. This is in itself, Prabhupada called it an epidemic. Prabhupada called Krishna Consciousness an epidemic. Prabhupada vadino Krišno sąmonę epidemiją. Yeah, just like the virus epidemic, it's spreading everywhere, so Krishna Consciousness is in the same way. Very slowly, but it's definitely making an impact in the world. Taip kaip virusas sklinda, taip ir Krišno sąmonė. Jinai labai lėtai, bet vis labiau ir labiau daro įtaką visam pasaulyje. Yeah. So, it's Lord Chaitanya's virus. Tai yra viešpatis Čaitanijos virusas. And he is infecting everyone. Ir jis visus užkrečia. Whether they like it or not. Ar jiems tai patinka ar ne? Of course, there will always be some persons who will resist. Žinoma, bus laikas asmenybių, kurie priešinsis. And resisting means they will continue following those who are not devotees. Ir priešinimasis reiškia, kad jie tęs sekti tais, kurie nėra atsidavę. And not experience the ecstasies that devotees are experiencing. Ir nepatirs tų ekstazių, kurias patiria atsidavę. Are you all happy? Ar jūs visi laimingi? Oh, yeah. If you like, I'm happy. Jeigu jūs norite, aš būsiu laimingas. Yes, it's difficult to say at this moment, isn't it? Whether you're happy or not. That's how it is. Dabar sunku pasakyti, ar jūs laimingi ar ne. Taip tiesa, būtent taip ir yra. And that's because we have been conditioned so much, so long, Todėl, kad mes buvom sąlygoti tiek ilgai ir tiek daug, that to uncondition ourselves, kad išlaisvinti šių sąlygotumų it takes many years of practice. trunka daugybę metų praktikos. Yeah. Because there's the impressions within the heart are so deep. Nes tie mūsų įspūdžiai mūsų širdėje labai gilūs. Just like, let's say Arjuna, outside his house, some workmen, they're building a new road. Ir tarkim, prie Arjunos namų kažkas stato dabar, kažkokie vyrai stato naują kelią. And they lay a new foundation. Ir jie lieja visiškai naują pagrindą. And then they go home. Tada jie grįžta namo. And Arjuna thinks, Ir Arjuna galvoja, let me go and see the new road. einu pasižiūrėsiu šitą naują kelią. So he goes out. Ir išeina ten jisai. And he puts his foot Ir jis uždeda savo koją, pėdą on the wet road ant šlapio asfalto. and makes an impression. Ir palieka ten įspaudą. And then the next morning it's all dry. Ir kitą rytą jau jisai išdžiūvęs tas įspaudas. But his impression is there. Bet įspaudas jau ten. And that's saying, how old are you now, Arjuna? Kai dabar Arjuna tuo metu? 9. 9. So let's say 10 years later, Ir sakykime, po 10 metų, he's 19 years old. jam 19 jau, And he calls his friends, hey, come here. jis pasikviečia savo draugus, sako, teikit čia. I want to show you Aš something. noriu ką jums parodyti. You see that footprint? Matai tą pėdą? It's mine. Mano. That's 10 years old. Ir tai pėdai jau 10 metų. And it's still there. Ir jinai vis dar ten. And it's not going to move anywhere unless there's a new foundation on top. Ir jinai niekur nedings, nebent ten bus iš naujo liejamas asfaltas. So this is what we're doing by our daily practices. Ir būtent tai mes darom savo kiekvienos dienos praktiką. We're overshadowing the illusions that has been the impressions
illusory impressions that are within our hearts and minds. Mes bandome paslėpti visas tas ir patraukti visas tas iliuzinius įspūdžius, kurie yra mūsų širdyje ir prote. And until we have some headway in spiritual life, Ir kol mes neturėsim tvirto pagrindo dvasiniam gyvenime, there won't be so much of a difference. There will be some difference. nebus didelio skirtumo, šiek tiek bus. We definitely will feel more peaceful. Mes tikrai jausimės ramesni. We will also feel more happy, but sometimes it's like up and down. Some days we're okay, other days Tai yra kaip kalniukai, vieną dieną gerai, kitą dieną sunkiau. the modes of material nature slapping us across the face. Materialios gamtos gūnos mums tranko per veidą. Slap, slap, slap. You know. Some days it's stormy, other days it's calm. Kai kurios dienos yra audringos, kitos dienos ramios. Some days it's easy to chant, other days it's harder. Kartais lengva kartoti, kartais sunku. Some days we are enthusiastic, some days we're not. Kartais mes esame entuziastingi, kartais ne. So this is how it is until we gain height and come at least to the mode of goodness. We will be questioning whether we should be a devotee or not. Ir tol, kol mes neteisim bent iki darybės gūnos, mums vis kils šitie klausimai, turėčiau ar būti atsidavęs ar ne. So we will be asking on a day-to-day basis, do I want to be a devotee? Kiekvieną dieną mes klausim savęs, ar aš noriu būti atsidavęs. Do I want to get up so early in the morning? Ar aš noriu taip anksti keltis kiekvieną rytą. Do I want to chant 16 rounds every Ar aš day? noriu kartoti 16 ratų kiekvieną dieną. Do I want to sit on the floor when I'm listening to the class? Ar aš noriu sėdėti ant žemės, klausydama paskaitos. There's so many different things which we're doing now, which is uncommon. Tiek daug dalykų mes dabar darome, kurie nėra įprasti šiaip. Now, when a non-devotee walks in and sees the temple and the devotees and what we do, it's quite strange. Kai neatsidavęs ateina ir pažiūri, ką čia veikia atsidavę, ir visą šventyklos veiklą, jam gan keistai čia viskas atrodo. And the mind is saying the same thing. This is too strange. Ir protas sako tą patį, čia viskas kaip per keistai. Why don't you get a life? Gal tu geriau pradėk gyventi normaliai. You remember what you used to do before? Pameni, kaip tu gyvenai iki tol. Discotheque. Diskoteka. Hashish. Hašišas. You know. Na, žinot. And this is the challenge we have. Ir tai yra iššūkis, kurį mes visi turim. Yeah. But I can guarantee I've been practicing for 40, I don't know, since 1972, whatever that is. Aš galiu jums garantuoti, kad aš jau praktikuoju nuo 1972 metų, kiek čia bebūtų jau. What is it, 48 years. 48 metus. That it works. Krishna Consciousness definitely works. Kad Krišnos sąmonė tikrai veikia. And after some time, the mind will not be asking these questions. Ir po kažkiek laiko protas nebekels šitų klausimų. And you know exactly what you want in life. Ir jūs žinosite tiksliai, ko jūs norit gyvenime. And you're careful to stay within the boundaries of Krishna consciousness, accepting things which are favorable and rejecting those things that are not favorable. You said we should be careful. Yeah, to not go out of the boundaries. And we should accept things favorable and reject things. Taigi mes turime būti atsargus ir neišeiti iš ribų, priimti tai, kas yra palanku Krišnos sąmonė ir atmesti tai, kas nepalanku. Yeah. It's a royal road. Tai yra karališkas kelias. And at the end of the road, Ir kelio gale Krishna is there. Krišna yra. And he does want to embrace you. Ir jis tikrai nori jūs apkabinti. He will ask you, Jis jūsų paklaus. thank you so much for coming back. Ačiū labai, kad grįžai. I've been waiting for you. Aš laukiu tavęs. Where have you been? Kur tu buvai? Why
what have you done? Ką tu veikiai tiek laiko? But I'm anyway happy you're back. Bet kaip bebūtų, aš labai laimingas, kad tu grįžai. And he'll give us a hug, Ir jis mus apkabins, and he'll say, this is all yours. ir jis pasakys, visą tai, ką matai, čia tavo. We become inheritance. We inherit the spiritual world. Mes paveldėsim dvasinį pasaulį. Because Krishna is not like a god that he's compromising and making distinctions and thinking everything belongs to him. Yes. Everything does belong to him, but he wants to share it with all his parts and Bet parts. Krishna nėra tas dievas, kuris galvoja, kad aha, čia kažkas tas, kažkas toks, kažkas anok, kad man viskas čia priklauso, kad aš esu dievas. Jis nori su viskuo su visais dalintis. So it's a glorious path Taigi tai labai šlovingas kelias, with a glorious result. su šlovingu rezultatu. But on the other side, Bet iš kitos pusės there's a paraphrase or a metaphor which is very common. You may know about it in Lithuania. I think I'm not sure, but I think it's quite famous in Russia. But it's a nice metaphor. yra viena metafora, kurią jūs turbūt žinote, turbūt lietuviai, turbūt jie taip pat žino, nes jinai labai yra žinoma gerai ir skambi Rusijoje. Belarus. Rusijoje. Russia. Anyway, it's called the blind leading the blind. Tai jinai vadinasi akli veda aklus. Have you heard of that? Ar jūs girdėjote tai? Is it famous here? Ar jinai šitas pasakymas žymus čia? Not so much. No. Okay. Anyway, there's many references to this metaphor, which I will tell you at least 3 different ones. Taigi aš jums pasakysiu dabar kai kurios aspektus šitos metaforos. And this is one from the Upanishads, Viena iš jų yra iš Upanishadų, the Katha Upanishad. Katha Upanishada. Abiding in the midst of ignorance, Gyvenant neišmanimo vandenyne, thinking themselves wise and learned, laikant save protingais ir išprususiais, fools go aimlessly hither and thither. kvailiai keliauja beprasmiškai, tai ten, Like blind leading the blind. kaip tarsi akli vestų aklus. There's another one from the Buddhist teachings. Yra dar viena iš budistų mokymų. Suppose there are a row of blind men. Tarkim, įsivaizduokim, yra eilė aklų žmonių. Each holding onto the one in front of them. Kiekvienas šių laikosi įsikibęs prieš jį stovintį. The first one doesn't see. Pirmasis nieko nemato, The middle one doesn't see. vidurinysis nemato nieko. And the last one doesn't see. Ir paskutinis taip pat nieko nemato. And this is from the Bible. Sekantis yra iš Biblijos. Matthew 15:13-14. This is Matthew Pagal Matą 15:13-14. 15, 13, 14. This is Jesus himself preaching to the Pharisees. Čia pats Jėzus Kristus pamokslavo fariziečiams. Pharisees. Every plant that my heavenly Father has not planted will be pulled up by the roots. Kiekvienas augalas, kuris buvo pasodintas ne mano dangiško tėvo, bus ištrauktas su visomis šaknimis. Leave them. They are blind guides. Palikit juos, jie yra akli vadovai. If a blind man leads a blind man, Jeigu aklas veda aklą, both will fall into a pit. abudu jie įkris į bedugnę. And in Luke, there's a chapter Luke. Pagal Luką, Can a blind man lead a blind man? ar gali aklas žmogus vesti aklą žmogų?
will they not both fall into a pit? Argi jie abu neįkris kartu į bedugnę? A student is not above his teacher. Mokinys nėra aukščiau savo mokytojo. But if everyone who is fully trained, Bet jei kiekvienas, kuris yra pilnai apmokytas, they will be like the teacher. jie bus kaip mokytojai. So, there's also a verse in the Srimad Bhagavatam Taip pat yra posmas Šrimad Bhagavatam about boarding a stone boat. apie laipinimąsi į akmeninę valtį. This is in the Srimad Bhagavatam 6:7-14. Tai yra Šrimad Bhagavatam 6 giesmė 7 skyrius 14 posmas. Leaders who have fallen in ignorance Lyderiai, kurie puolė į neišmanimą and who mislead people by directing them to the path of destruction, ir kurie neteisingai veda žmonės, vesdami juos žūties keliu, are in effect boarding a stone boat. iš tikrųjų daro ne ką kitą kaip laipinimąsi į akmeninę valtį. And so too are those who blindly follow them. Ir taip pat daro tie, kurie aklai seka juos. A stone boat would not be able to float Akmeninis laivas nesugebės plaukti and would sink in the water with its passengers. ir paskęs vandenyje kartu su savo keleiviais. Similarly, those who mislead people go to hell, Taip pat ir tie, kurie neteisingai veda žmonės, eina į pragarą and their followers go with them. ir jų pasekėjai eina kartu su jais. Haribol. Haribol. Okay. So there's in the Ramayana, we know the Ramayana Mes is žinom Ramayaną visi, the epic of Lord Ramachandra. Ramachandros epas. And Lord Ramachandra is God. Viešpats Ramachandra yra Dievas, He's Krishna. Jis yra pats Krishna. Krishna and Rama are the same. Kadangi Krishna ir Rama yra ta pati asmenybė. Krishna came as an ideal farmer, you could say. Krishna atėjo kaip idealus, galima sakyti, fermeris, A cowherd boy. piemenukas. He showed us how to look after the cows Jis parodė mums, kaip reikia rūpintis karvėmis and how to protect the land. ir kaip saugoti žemę. He's called Govinda, the protector of the cows, the land, Jį vadina Govinda, karvių saugotojų and the devotees. ir atsidavusiųjų taip pat. Lord Ramachandra, he came as an ideal king. Viešpats Ramachandra atėjo kaip idealus karalius. He showed by his own personal example how leaders should actually, how they should perform. Jis rodė savo asmeninių pavyzdžių, kaip turi elgtis lyderiai. And it came to pass that even today everyone is very familiar with the term Ram Raj. Ir netgi šiandien žmonės puikiai yra susipažinę su terminu Ram Raj. Means the kingdom of Lord Rama. Tai reiškia viešpatės Ramos karalystė. Yes, in those days, the king, he was responsible for the welfare, protection, and happiness of all the citizens. Tais laikais karalius buvo atsakingas už gerbuvį, laimę ir apsaugą visų savo piliečių. And the king would sit in the open every week, once a week he would sit in the open. Ir vieną kartą savaitę karalius sėdėdavo matomas visų, or in his chamber, whatever. ar savo čemberį, But anyone could come ir bet kas galėjo ateiti and make complaints to the king. ir pasiskųsti jam. Because if anything was wrong, it was the fault of the king. Nes jeigu kas nors vykdavo ne taip, tai buvo karaliaus kaltė. If there was too much heat, Jeigu būdavo per karšta, it was the fault of the king. tai buvo karaliaus kaltė. If there was too much cold, Jeigu per šalta,
it was again the fault of the Ir king. tai vėl buvo karaliaus kaltė. So like anything, any slight inconvenience, Taigi bet koks mažas nepatogumas it was the king's fault. buvo karaliaus kaltė. And Prabhupada gave the example of one man. He came to the king once and said, "My son has died." Ir kartą Prabhupada davė pavyzdį, kaip vienas žmogus atėjo pas karalių ir pasakė, mano sūnus mirė. How is that possible? Kaip tai yra įmanoma? I am still alive, but my son is dead. Aš vis dar gyvas, bet mano sūnus jau miręs. Therefore, there must be something wrong with your kingdom. Kažkas negerai su jūsų karalystė. Otherwise, this is unnatural. It's not possible. Nes kitaip tai yra visiškai natūralu, kad sūnus mirtų anksčiau negu tėvas. So just see. If that was the policy today, the king or the leader, the president would have to hide away. Įsivaizduokite, jeigu šita politika būtų šiandien taikoma, tai prezidentas ar karalius turėtų slapstytis nuolatos. And I don't remember what percentage, maybe someone knows, but in the Bhagavatam it is stated that the king or the president, the leader, he receives a certain percentage of the sinful reactions, sinful activities. He gets a reaction for the sinful activities of the citizens. Aš nepamenu, koks tikslus skaičius, bet Bhagavatam parašyta, kad karalius, lyderis, jisai gauna kažkokį tai procentą tų reakcijų visų, kas yra atliekama nuodėmingos veiklos jo vadovaujamų žmonių tarpe. What is it? 1/6. 1/6. 1/6 of the karma. So that's good karma and bad karma. Taigi 1/6 karmos, geros ir blogos karmos. So if it's good karma, Taigi jeigu tai gera karma, well, he's well on his way to victory. jam visai neblogai, jis pakeliui į pergalę. His next life will be all auspicious. Sekantis jo gyvenimas bus palankus. But if he's going to receive 1/6 of bad karma, Bet jeigu jis gaus šeštadalį blogos karmos, don't live, don't die. tada jau nei mirk, nei gyvenk. A saintly person would give such blessings. Šventas žmogus duotų jam tokį palaiminimą. Don't live, Negyvenk, don't die. nemirk. Don't live because your life is already miserable. Negyvenk, kadangi tavo gyvenimas jau dabar yra visiškai nelaimingas. But don't die because at the time of death you will have to suffer so much. Bet ir nemirk, kadangi po mirties taip pat tau teks labai daug kentėti. For a devotee, we are blessed. Atsidavę mes esam palaiminti. Live or die, it's the same. Gyvenk ir mirk, tas pats. You live because you're a devotee. Gyvenk, nes esi atsidavęs. Die, you'll still be a devotee. Numirk ir tu vis tiek liksi atsidavęs. Wherever you are, you will Kur tu bebūsi, liksi atsidavęs. be victorious. Ir tu būsi pergalingas. So you see this difference. Taigi mes matom tokį didelį skirtumą. So anyway, nowadays there's still this mood of Ramraj. They try at least their best to, well, they don't really try very hard, but at least the terminology is still there in India. You know, how Lord Ramachandra was an ideal king and protector of the citizens. So Taigi much so tas that terminas every- Ramradžas, supratimas, kad karalius Ramachandra buvo tobulas karalius, vis dar yra Indijoje. So one time Brahmananda, who asked Prabhupada, Kartą Brahmananda paklausė Prabhupados. he made a statement. He said, it's difficult to come to an understanding that actually leaders are not to be trusted. Jis pasakė, kad iš tikrųjų sunku prieiti prie supratimo, kad lyderiais negalima pasitikėti. And this is Prabhupada's reply. O Prabhupada sakė štai taip. Yes, leaders. Taip, lyderiai. Leaders means government men. Lyderiai reiškia valstybės žmonės. That is described in the Bhagavatam. Tai yra vyriausybės žmonės, tai yra apibūdinta Bhagavatam. They are all thieves and rogues. Jie visi yra vagys ir niekšai. Dasu means blunderers
rogues. Tašių reiškia vagys. No honest man can stay with this government men, these government men. Joksai nuoširdus žmogus negalėtų išbūti su šitais vyriausybės vyrais. Because that was another question. Why don't we have a devotee to be, we elect a devotee to be in the parliament or along with the other leaders, and then maybe he will have some influence. Nes taip pat buvo klausimas, kodėl mes negalim baltiruoti kokius nors atsidavusio, kad jį išrinktų į vyriausybę ir būtų kartu su kitais žmonėmis ten. And Prabhupada would say, what could one man do? Ir Prabhupada sakydavo, ką gali vienas žmogus padaryti. One devotee among so many demons, Vienas davęs tarp tiek daugelio demonų, he wouldn't stand a chance. jis neturi šansų. He said, no, what we will do, we will convince the masses of people, because this democracy is not working. Right now, the democracy is not working because they're electing someone, and then after he speaks for some time, then they pull him down. Taigi Prabhupada sakė, kad mes darysim taip, kad kadangi demokratija neveikia dabar, mes demokratijos būdu išrenkam vieną žmogų, jisai kažką ten pakalba ir tada mes jį, nutempiam nuo to posto. So he's saying there's nothing wrong with democracy. Taigi Prabhupada sakė, nėra nieko blogo demokratijoje. But now it's demon crazy. Bet dabar tai ne demokratija, o demonų išprotėjusių būrys. Yeah, that's why we used to call democracy demon crazy. Taigi demokratija Prabhupada vadina demon crazy. So if you have a devotee as a leader, Jeigu mes turime atsidavusią kaip lyderį, then perhaps it would work. gal tada tai veiktų. So he said that we will, since the masses of people are electing the president, Kadangi žmonių masės renka prezidentą, then we must convince the masses of people first. taigi pirmiausia mes turime įtikinti, Šrila Prabhupada sakė, masės žmonių. What are the real principles of life? Kokie yra tikrojo gyvenimo principai? Yeah, and then when they start to practice Krishna Consciousness, Ir kada jie pradės praktikuoti Krišnos sąmonę, when there's enough devotees, kai bus pakankamai atsidavusiųjų, then we will elect a devotee as king or president. tada mes išrinksim atsidavusių kaip karalių ar prezidentą. Actually, in America, there's already a devotee who is Tulsi. Amerikoje yra viena atsidavusi, kuri yra užėma gana aukštą padėtį. Yeah, I was looking at one of her speeches. Aš žiūrėjau vieną iš jos kalbų. Slap, slap, slap. She's powerful. Jis stipriai kalba labai. So here's an example of one lonely devotee in amongst all the non-devotees. Tai yra pavyzdys vieno atsidavusio tarp neatsidavusių. And I don't know if people know she's a Hare Krishna, but Aš nežinau, ar žmonės žino, kad yra Hare Krishna. We know anyway. Mes tai žinom. We feel very proud that she's there. Mes labai didžiuojamės, kad jinai ten. But anyway, this is the whole point, that the world is imbalanced. Bet esmė tame, kad pasaulis yra visiškam disbalanse. Because it's run by rogues and thieves. Kadangi jam vadovauja vagys ir niekšai. The government is saying, give me whatever you have. Valdžios žmonės sako, duokit man viską, ką turit. And they take it away from you. Ir viską iš mūsų atima. Yeah. Just like the British Empire. It was built on thievery. Kaip tarkim, Britų imperija, jinai buvo pastatyta visiškai ant plėšikaujant. Yeah, they went to India. Jie nuvyko į Indiją. Stole all the opulence. There was Pavogė visas gerybės, visus turtus, daug turtų. They stole it. Jie viską pavogė. The crown jewels in London, they're originally from England and India. Ir Londone esantis visi papuošalai, prabangiausi jie yra iš Indijos pavogti. And they stole the soldiers. Gurkha soldiers are the most powerful soldiers in the world. Ir jie taip pat pavogė ir kareivius. What kind of soldiers? Gurkha.
Gurkha soldiers. Kažkokie Gurkha kareiviai. Anyway, with that power of that opulence of soldiers and money, then they conquered the rest of the world. That was the British Empire. It was built on stealing from India. Taigi viską pavogė iš Indijos, jie užkariavo kitas valstybės. Ir taigi viskas buvo paremta to, kad jie kažką apvogė pradžiai. And Prabhupada said as soon as India became independent, the whole British Empire collapsed. Ir Prabhupada sakė, kad kai tik Indija tapo nepriklausoma, visa Britų imperija sužlugo. Yeah. There was a saying, the sun never set on the British Empire. Buvo toks pasakymas, kad saulė niekada nenusileidžia Britų imperijai. Because it was so vast that somewhere at any given time in the day, somewhere the sun was shining. Kadangi ta imperija buvo tokia didžiulė, kad kurioje nors vietoje dienos metu visą laiką švietė saulė. Now it doesn't even rise. Dabar ten saulė net nebepakyla. I like that joke. Man patinka šitas juokas. I'm not British anymore. Aš nebe Britas daugiau. You will also say that one day. Jūs taip pat vieną dieną taip patarsit. I am not any longer Lithuanian. Aš daugiau nebesu lietuvis. So we can say something now. We have a new saying, or at least I have a new saying. Dabar aš turiu naują posakį. The new saying is that the sun doesn't set on the ISKCON empire. Ir tas posakis yra, kad saulė niekada nenusileidžia ISKCON imperijai. Because wherever the sun is shining, there is kirtan going on. Kadangi ten, kur šviečia saulė, ten yra kirtanas. Devotees dancing, chanting, Atsidavę šoka ir gėda and feasting. ir potauja. So this is a new world empire. Tai yra naujoji pasaulio imperija. Haribo. Rybo. So that's okay. Haribo. But don't jump on again the stone boat. Bet žiūrėkit, viskas gerai, haribol, bet nebeįlipkit daugiau niekada į tą akmeninį laivą. Right? Teisingai? We have a new boat. It's Lord Chaitanya's boat. Mes turim naują laivą, tai yra Viešpačio Čaitanijos laivas. Lord Chaitanya's boat will not sink. Šis laivas niekada nepaskęs. He can put the whole world on that boat. Į tą laivą mes galim patalpinti visą pasaulį. And he's picked us up. Jisai mus pakels We're on deck. ir mes būsime denyje. We have a captain who's Shrila Prabhupada. Ir mes turim kapitoną, kuris yra Shrila Prabhupada. We have favorable winds, which are the Shastras. Ir mes turim palankius vėjus, tai yra šastros. All the guidance of the practices of Krishna Consciousness. Ir visi pamokymai, kaip praktikuoti Krishna sąmonę. And we have Gaurnitai dancing on the boat. Ir mes turim Gaurnitai šokančius tame laive. So as long as we stay on the boat, Taigi tol, kol mes išliksime tame laive, then there's no problem. nėra problemų. We become transcendental to the free modes of material nature. Mes tapsim transcendentiniai trims materialios gamtos gūnoms. See, the waves of that ocean of material existence, they are the waves of material energy, the free modes of nature. Taigi šito materialaus pasaulio egzistencijos bangos, tai yra 3 gūnų valdomos bangos. So we're crossing that ocean of material saga. Taigi mes plaukiame per tą materialų vandenyną. Yeah. And that's why, some days in the beginning, some days we feel good, some days we don't. Because those waves are very powerful waves. Ir tai yra ta priežastis, kodėl kartais mes praktikuodami jautimės gerai, kartais nelabai, kadangi tos bangos yra labai galingos. They're smashing against the boat. Ir jos talžosi į mūsų laivą. And the boat sometimes is rocking. Ir kartais laivas siūbuoja. And we're getting sometimes sick. Ir kartais mus pykint pradeda. Sometimes the mind starts to dictate to the intelligence.
you need to jump off this boat. Ir kartais protas pradeda diktuoti intelektui, kad tau reikia išlipti iš to laivo. Did you see that person laughing at you when you were on Harinam Ar tu today? matai, kaip tas žmogus juokiasi iš tavęs, kai tu ėjai Harinamui šiandien? You should leave Krishna consciousness right away. Tu turėtum iškart palikti dabar Krišno sąmonę. You may like to be laughed at, but I don't like to Gal be tau ir laughed. patinka, kad iš tavęs juokiasi, bet man nepatinka. This is the mind. Tai yra protas. So stay on the boat. Taigi likite laive. The next day you go on Harinam, people will be clapping. Ir kitą dieną, kai eisite Harinamui, žmonės jums plos. Yes, yes. This is what we want. Taip, tai yra tai, ką mes norim. Oh, okay, yeah, okay. Hare Krishna. O, gerai. So they'll be up and down for a long time. Taigi, gan ilgą laiką bus pakilimai ir nuopuoliai. That's life. Toks jau gyvenimas. It's not sad in one sense Iš kažkuria prasme tai nėra tai blogai, that you experience the dualities of life kad jūs juntate, reiškia, dualumą šito gyvenimo. and you put up a fight. Ir jūs kovojate su tuo. There's never a victory in this world without a fight. Šitam pasaulyje neegzistuoja toks dalykas kaip pergalė be kovos. So in order to fight, you have to have something to fight. Taigi, kad įvykstų kova, reikia turėti prieš ką kovoti. So don't think that everything in Krishna consciousness is just going to be so simple and Taigi, easy. negalvokit, kad Krišnos sąmonė viskas bus taip paprasta. Maya is very powerful, Maja, jinai labai stipri ir galinga. and her energy is so powerful. Ir jos energija yra labai galinga. So even though we're on the boat, Ir nors mes jau esame laive, crossing the ocean of material saga, keliamės per šitą materialų pasaulio vandenyną, Maya will still test you, Maja vis dar išbandinės jūs. and she will rock your boat, Ir jį dar siubos jūsų laivą. and you just got to keep chanting, O jūs turite išlikti ir kartoti. I will not be defeated. I will not be defeated. Manęs tai neįveiks. I will not bend any more to Maya's dictations. Aš daugiau nesileisiu valdomas Majos. As Prabhupada would say, Maya, one kick with my boot, she's gone. Kaip Prabhupada sakydavo Majai, vienas spyris iš mano bato ir jie laukina išeina iš čia. Dingsta. So keep chanting, dancing, feasting. Taigi, tęskit kartojimą, šokius ir puotas. And one day, after passing all of Maya's tests, Ir vieną dieną, kai veiksite visus Majos išbandymus, Maya will go to Radharani. Maja nueis pas Radharanę. Radharani, Radharanę. see that devotee down there? Tad atsidavusi ten žemai. He's good. Jis neblogai varo. And Radharani looks down. Radharanė pažiūrės. Oho. And she goes to Ir Krishna. tada nueis pas Krišną. Krishna, Krišna, you see that devotee down matai tą atsidavusi ten. there? He's good. Jis gerai varo. And then Krishna looks down. Ir Krišna pažiūrės. What does Krishna do? Ką Krišna padarys? Maya, Maja, come here. ateik čia biški. You see that devotee Matai tą down there? atsidavusi ten. Leave him alone. Palik jį ramybėj. He's mine. Jis mano. And Krishna personally takes interest. Ir Krišna jis asmeniškai domisi, nori to. Oh, you'll have no more Ir questions kai jis about norės whether you're... asmeniškai jumis rūpintis, jums nebeliks jokių klausimų. Let me finish first. Sorry, mušas. You'll have no questions about whether you want to be a devotee or not. Ir tada jums nebeliks jokių klausimų, ar jis nori būti atsidavęs ar ne. Because suddenly everything's being done for you. Nes taiga jau viskas bus daroma už jūs. Whereas before, it was an uphill fight. Maya was on the higher level and you were on the lower level and you were trying to fight Maya. Kaip prieš tai buvo tokia nesąžininga, nelygi kova, tarsi Maja būtum pakilos, o jūs žemai ir jūs bandot atmušinėti jos puolimą. Now it's the reverse. Dabar viskas atvirkščiai jau bus. Even your mind is your best friend. Netgi jūsų protas taps jūsų geriausių draugų. And your mind is watching to see if you're protected from all the influences of the world. Ir protas jau prižiūrės, kad ar jūsų nepaveiktų šito pasaulio įtaka.
And all your practices suddenly become so easy. Ir visa jūsų praktika staiga tampa tokia lengva. You cannot figure that out at all. Jūs net neįsivaizduojate. Like even Prabhupada. Net Prabhupada. He was so surprised. Jis buvo toks nustebęs. With all his achievements. Su savo visais savo pasiekimais. He just came in the beginning as a very humble devotee and begged for the Guru and Krishna's guidance. Pradžiai jis atvyko kaip labai nuolankus atsidavęs ir meldė Krishnos ir Guru vedimo. And then, they blessed him. Ir jie jį palaimino. And even he was surprised. Ir net jis pats buvo nustebęs. To the extent that Krishna consciousness was spreading. Kaip stipriai sklido Krishno sąmonė. So, as the Bhagavatam verse says, Taigi, kaip Bhagavatam posmas sako, the ocean of material existence is vast. It is not possible to cross it. materialaus pasaulio vandenynas yra nepriepiamas, jo perplaukti yra neįmanoma. Even big yogis Net didėjai jogai tried to cross that ocean, bandydami tai padaryti, but it is very difficult for them. bet tai jiems yra padaryti labai sunku. But for the devotee, Bet atsidavusiam, if we remain sincere, jeigu mes išliksime nuoširdus, then that great ocean becomes suddenly smaller and smaller tas didžiulis vandenynas vis mažės ir mažės. and easily to cross. Ir tada bus lengvai mums jį perlipti. This is the mercy of Krishna. Tai yra Krišnos malonė. Guru and Krishna's mercy. Guru ir Krišnos malonė. This is our saving grace. Tai yra mūsų išgelbėjimo malonė. It's our hope against hope. Tai yra mūsų viltis, neturint vilties. There is no hope, Nėra vilties iš tikrųjų. but Guru and Krishna has given hope. Bet Guru ir Krišna mums suteikia tą viltį. And this is how we live our life day to day, with that hope that I will succeed. Ir mes gyvename kiekvieną dieną iš dienos, turėdami šitą viltį, kad man pasiseks. I will not be defeated. Manęs neįveiks. I will be victorious. Aš nugalėsiu. I will get out of this world. Aš išsigelbėsiu šitą pasaulio. And I will not sink again. Ir aš daugiau nebeskęsiu. Shrila Prabhupada ki. Jai. If anyone has a few questions. Ar kas nors turi kelis klausimus? Vienas pagrindinių principų yra priimti tai, kas palanku ir atmesti tai, kas nepalanku. Bet juk Krišnos sąmonė, tai juk yra viskas palanku. Čia klausimas ar čia iššūkis? Ir klausimas. Klausimas. Kaip tai suprasti, ne? So the question is, we know that we have to take what is favorable for Krishna consciousness and neglect what is not favorable for Krishna consciousness. But the question is, we also know that in Krishna consciousness everything is favorable. So how to understand that? Everything's favorable? She said that we also know that in Krishna consciousness everything is like kind of good or favorable. I don't know how to. No. Auspicious, yeah. No. Ne. And you may be growing some nice plants. Tarkim, jūs auginate kokius nors gražius augalus. You may be growing some nice plants in the garden. Sode pas save. And you may water those plants. Ir jūs galite juos laistyti. But as you're watering your plant, Bet kai jūs laistote juos, your devotional kripa, jūs laistote savo atsidavimo augalėlį. there are also weeds growing. Taip pat augs ir piktžolės. Yeah. So even within your heart, Taigi taip pat ir jūsų širdyje. you have seeds which are not manifested yet. Jūs turite sėklų, kurios dar neišaugo. And those unmanifested seeds can become manifested Ir tos neišaugusios sėklos gali išaugti, if you allow them to. jeigu jūs tai leisite joms. So therefore,
there are guidelines. Taigi yra vedimas, yra žinios. Just like one of them is that we should only associate with devotees. Ir viena iš jų, tarkim, yra tai, kad mes turim bendrauti tik su atsidavusiais. And give up the association of Ir non-devotees. atsisakyti bendrauti su neatsidavusiais. Because in the association of non-devotees, Kadangi bendraudami su neatsidavusiais, by their association, we will gradually cultivate that forbidden fruit that's within your heart. kadangi bendraujant su neatsidavusiais, to bendravimo dėka, jūs pradėsite kultivuoti tas neužaugusios sėklas, dar neigiamas sėklas savo širdyje. Yeah, by associating with non-devotees, you will not want to chant. Ir bendraudami su neatsidavusiais, jūs nebenorėsite kartoti švento vardo. You will not want to read the shastras, Nebenorėsite skaityti šastrų, play devotional bhajans, klausytis bhadžanų atsidavimo. and with their association, you'll do all the things that they are doing. Bendravimas su neatsidavusiais dėka jūs darys visą tai, ką jie daro. So this is what it means to be careful, to only accept things favorable and reject things which are Taigi unfavorable. būtent tai reiškia, būtent tai, kad mes priimame, kas mums palanku, Krišnos sąmonė, ir atmetam tai, kas nepalanku. So that's just one example. Tai tik vienas pavyzdys. There are many unfavorable things in this world which we have to avoid. Yra labai daug nepalankių dalykų šitame pasaulyje, kurių mes turime vengti. So everything is not all auspicious. It's all auspicious, Taigi nėra viskas palanku. providing we follow Rupa Goswami's instructions. Viskas bus palanku tada, jeigu mes seksime visais Rupa Gosvami pamokymais. But, as Prabhupada would say, Bet kaip Prabhupada sakydavo, who's going to eat any sweet rice that has sand in there? kas valgys saldžius ryžius, jeigu juose yra smėlio? Would you eat sweet rice with sand in there? Ar jūs valgytumėte saldžius ryžius su truputį smėlio? Or are you going to say, it's sweet rice, it's all auspicious? Ar jūs sakys, ne, čia saldus ryžiai, taigi viskas palanku, nem. Okay. In the old days we used to put salt by mistake, salt in the sweet rice. Kartais senais laikais mes per klaidą įdėtume vietoj cukraus druską į saldžius ryžius. Yeah. You cannot eat sweet rice with salt. Jūs tikrai nevalgytumėte saldžių ryžių su druska. Yeah. So, in that way, same way, sand in the sweet rice. Prabhupada gives this example. You know, if you want to play around with Maya as a devotee, Jeigu jūs norite žaisti su Maja, būdami atsidavusi, you may be able to play around for some time. kažkiek laiko jūs pasižaisite. You may say, okay, all right, a little bit for Krishna, Jūs sakysite, na gerai, nu, šiek tiek Krišnai, a little bit for Maya. šiek tiek Majai, Perfect. tobula. Stitched. O, normaliai dabar. Normaliai, gerai viskas. I used to do that. Shall I tell you what I used to do as a bhakta? A jums papasakot, kaip aš darydavau, kai aš buvau bhakta? Yes, Maharaj. I'm not going to tell you. Aš nepasakosiu. All right, I'll tell you. Nu gerai, papasakosiu. Don't tell anyone else, though. Tik niekam daugiau nesakykit, gerai? Well, you know, as a devotee, I gave up everything. I gave up all my material things, and Kaip atsidavęs, aš atsakiau viską, atsakiau visų savo materialių dalykų I joined the temple. ir prisijungiau prie šventyklos. But I had one tape which I brought with me Bet vieną kasetę su savim pasiėmiau that I had difficulty to give up. ir turėjau sunkumų jos atsisakyti. It was a Pink Floyd Tai tape. yra buvo Pink Floydų kasetė. You don't need no education. Yeah. See my influence? Matot, kokia įtaka mano.
I only have to say one thing wrong. Man užtenka vieną blogai dalyką pasakyti. And everyone's, yeah! Ir visi, So whenever I had a difficult day, ir kai man būdavo sunki diena, I'd look that way, aš pažiūrėdavau į vieną pusę, į kitą, open my locker, atsidarydavau savo spintelę, and get my Walkman and my Pink Floyd tape. pasimdavau savo sinuką ir Pink Floydų kasetę. And I was thinking, yeah, this is just perfect. Ir galvodavau tobulą. A little bit of Krishna, a Šiek little tiek bit of Krišnos, Maya. šiek tiek Majos. And the other thing I used to do was go on the Harinam, Kitas dalykas, ką darydavau, aš eidavau Harinamą. and I had some magazines. I was a magazine distributor. Aš platindavau žurnalus. So I would go alongside the Harinam party Taigi aš eidavau šalia Harinamos and distribute the Back to Godhead ir magazine. platindavau atgal pas Dievą žurnalus. But halfway along the road, Bet pusėjus maždaug keliui, Oxford Street is a long street. Oksfordo gatvė labai ilga. It takes at least, well, a good hour to go from one end to the other. Nuo vieno galo gatvės iki kito reikia geros valandos. So in the middle somewhere there was one record shop Ir per viduriuką ten būdavo tokia įrašų parduotuvė. that was blasting out all the sounds I used to listen to. Ir ten būdavo visi garsai, kurie man patikdavo. All the pop groups. Visos populiarios grupės. And I would stop there, Ir aš sustodavau ten. and I would distribute the magazines. Ir ten platindavau toj vietoj žurnalus. So the Harinam would go on down. Harinama eidavo toliau. Well, they won't be back for another hour. Ir jie negrįždavo dar kokią valandą. And I was thinking, this is perfect. Ir aš galvodavau, tobulą. And this went on for quite some time. Ir gan ilgai taip truko. But then one day, Bet tada vieną dieną a big surprise. didelis siurprizas ištiko. Krishna, he has to interfere. Krishna jis turi įsikišti kartais. And he interfered this particular day. Ir tą dieną jis tikrai įsikišo. Suddenly the music changed. Staiga muzika pasikeitė. And what was the music? Ir kas ta muzika buvo? Govindam Haripurusham Tamam Bhajami Govindam Haripurusham Tamam Bhajami Govindam Haripurusham Tamam. So I was shocked. Taigi mane ištiko šokas. Out of all the music that there is in the world, the variety of sounds that I could listen to, suddenly this Govinda suddenly appears. Ir aš buvau šokė iš visos galimos pasaulio muzikos, štaiga atsiranda būtent šita. So it was a clear indication to me that Krishna was saying to me, look, if you want to listen to some music, listen to this. Ir tai buvo aiškus nurodymas man iš Krišnos, kad jeigu tu nori klausyti kažkokios muzikos, klausykis būtent tokios. So when I got back to the temple, Kad aš grįžau tą dieną į šventyklą, I went to the ashram, nuėjau į ašramą, I opened my locker, atsidariau savo spintelę, I took the Pink Floyd tape, paėmiau Pink Floydų kasetę threw it in the bin. ir išmečiau į šiukšlių dėžę. Bye, Pink Floyd. Čiau, ate Pink Floydai. Because, we don't need any material education, Nes mums nereikia iš tikrųjų jokio materialaus išsilavinimo, but we have to have spiritual education. bet mes turime turėti dvasinį išsilavinimą. So we have the Bhagavatam, the Bhagavad Gita. Taigi mes turime Bhagavatam, turime Bhagavad Gita. So we don't need any material education. Mums nereikia materialaus išsilavinimo. We don't need any false control, Mums nereikia netikro kontroliavimo, but we must be controlled by Guru and bet mus Krishna. turi kontroliuoti Guru ir Krishna. They know what's best for us. Jie žino, kas yra mums geriausia. We will give up false control, but real control is to our advantage. Mes turime atsakyti blogo kontroliavimą, bet tikrasis kontroliavimas yra mūsų pačių labui. So although Pink Floyd tried their best,
Taigi nors ir Pink Floydai bandė iš visų jėgų, Krishna Consciousness is higher. Krishna sąmonė yra žymiai aukščiau. And that's why I threw the tape away. Ir dėl to aš išmečiau tą kasetę. So, stand in the sweet rice. You can take it for some time. Taigi saldžius ryžius su smėliu, juose mes galim kurį tai laiką pavalgyti. But if you really want the nectar, Bet jeigu jūs iš tikrųjų norite nektaro, ambrosial sweet rice. neapsakomai skanių saldžių ryžių. I once had some sweet rice. Aš vieną kartą turėjau nerealius saldžius ryžius. It was in India. Someone was serving me prasadam. Tai buvo Indijoje ir man buvo atneštas prasadas. They served me the salty preps. Ir iš pradžių buvo sūrus patiekalai. And then they asked me if I wanted some sweet rice. Ir tada manęs paklausė, ar aš norėčiau saldžių ryžių. And I said, no, it's Aš okay. sakiau, nenoriu. Well, the devotee that was serving me said, but you should try this sweet rice. Bet atsidavęs, kuris man tarnavo, pasakė, jums vertėtų paragauti šitų saldžių ryžių. It's very good. Neblogi tikrai. So I said, no, it's okay. Aš sakiau, ne, tikrai nenoriu. And what he was insisting, Bet jis labai primiktinai tą prašė. there's no better sweet rice than this sweet rice. Jis sakė, kad nėra geresnių saldžių ryžių negu šitie. So I said, all right, Na, sakiau, gerai. just give me a little bit in a bowl. Šiek tiek įdėk man paragauti. So I respected. Taigi aš pagerbiau. So then I took a spoon, I took one spoonful, Ir aš paėmiau pilną šaukštą. and he was right. Ir jis buvo teisus. That sweet rice was just absolutely out of this world. Tie saldus ryžiai buvo absoliučiai iš kito pasaulio. I told him to fill the bowl up, Aš pasakiau jam pridėti pilną puodą. and I had 3 bowls, Ir aš suvalgiau 3 tokius. one after another. Vieną po kito. And then I was eating the last bowl. Ir kai suvalgiau paskutinį, I was thinking, aš this must galvojau, be... This must be like pure devotional service. aš pagalvojau, kad tai yra kaip tyra atsidavimo tarnystė. You cannot have enough of it. Neįmanoma atsivalgyti. That's how devotional service will become. Tokia ir taps atsidavimo tarnystė mum. You won't even want to take rest at night. Jūs net nebenorėsite ilsėtis naktį. Like Prabhupada said to Shruti Kirti one night. Kaip Prabhupada vieną kartą šitą kirčių sakė. He said, no, now I'm going to waste my time. Dabar sakė, aš veltui leisiu savo laiką. He was about to take rest. He said, now I'm going to waste my time. Dabar aš švaistysiu savo laiką. Yeah. So, of course, we've got to sleep, we've got to rest the body. Žinoma, mes turime pamiegoti, pailsinti kūną. But this, phrase, serving Krishna 24 hours a day, I couldn't understand what that meant. But then I understood later what it means is that you serve Krishna all day so much that even you don't want to sleep, you have to sleep because you got to rest the body, and resting the body is also devotional service to prepare it for the next day. Aš pradžių nesupratau, ką reiškia tas pasakymas 24 valandas per parą tarnauti Krishnai. Bet po to, kada aš pajutau, ką duoda atsidavimo tarnystė, aš supratau, kad tu visą dieną tarnauji ir eini miegoti tik tai tam, kad pailsint šitą kūną, kad kitą dieną vėl galėtum tarnauti. Is that okay? Ar gerai? Geras atsakymas? One more question, if it's possible. Okay. Aišku, ne vieną klausimą turim, bet tik... Sakykit, iš tikrųjų, Krišnai labai patinka, kai yra šlovinami atsidavę. Bet sakoma, kad yra atidengtos dievybės, tai yra nepalanku. Nepagarba reiškia, negerai šlovinti. Kodėl? The question is, it is said that Krishna very much is fond and very likes when his devotees are being glorified. But it's also said that we cannot glorify a devotee when we have an open altar and when the deities are open. How come it is like that? Mm-hmm.
That's a nice question. Geras klausimas. It's true that when a kirtan is going on, and a sannyasi walks in, you should not pay obeisances to the sannyasi. Yra tiesa ta, kad kai vyksta kirtanas prieš dievybės ir ateina sanyasis įžengia, mes neturėtume nusilenkti jam. Neturėtume. Kirtano metu. You shouldn't interrupt, sannyasi should not interrupt the glorification of the Lord. Sanyasis neturėtų įsiterpti į viešpaties šlovinimą. So you always remember that. Taigi jūs laiką atsiminkite tai. That if I arrive sometime when there's a kirtan going on, Tai jeigu aš kada atvyksiu, kai bus kirtanas, don't bow down. nesilenkit. You can do it later, Jūs galite padaryti vėliau, but it's no offense if you bow down. Don't bow down while you're having. bet nebus jokio įžeidimo, jeigu kirtano metu jūs man nenusilenksite. So Krishna comes first. Tai Krishna yra visą laiką pirmoje vietoje. We please Krishna, and we automatically please everyone. Patenkinam Krishną, tada mes automatiškai patenkinsim visus. Okay? Gerai? O kada Radhayatra vyksta ir tu ateini į Radhayatrą, ten Jagannatha šlovina, tai irgi nereikėtų lenktis ir dar labiau centre. Lenktis Jagannathoms? Nu taip, kada... Ne, čia klausimas buvo apie lenkimas sanyasiams Jagannathoms. Bet ten irgi pats Chaitanya Maharadžas atlieka aratį ir tu atbėgi į... O jūs lenkite Chaitanya Maharadžą? Jo, ir tu lenkiesi ir tam. Tai čia sakymas klausimas. Aplamai paklaus, kad reikėtų lenktis centre, ant asfalto visiems matome. So, dar kitas Materialiam klausimas. pasauliu. Trečias klausimas tada čia jau. Labai skirtingi klausimai. Nu, bet paklausti. Kurio būtent dabar? Kada Radhayatra vyksta, ar reikėtų viešai lenktis? Viešai prie kitų žmonių. Taip. Va, supratau. Talpoje, bendroje talpoje. Prie visų kitų matančių žmonių. So the question is, when we have Radhayatra and somebody is coming from the side to Radhayatra, devotee is coming and there is many devotees and the deities are there, and should the devotee when he comes bow down in front of public of all the non-devotee people? Should he bow down in that situation? Should he bow down Should to the he- deities? Deities or spiritual masters or sannyasis in public place, in front of non-devotee people, should he pay obeisance? Why not? O kodėl ne? Anyway, in that situation is a little different because it's a festival, Ta situacija biškutį kitokia, nes tai yra festivalis. and Lord Jagannath is the Lord of the universe. Ir viešpats Jagannatha yra visos visatos viešpats. So his festivals are universal ones. Ir jo festivaliai yra visatiniai, visuotiniai visatiniai. This is more localized. Čia truputį labiau viskas lokalizuota. It's a localized worship, Tai yra daugiau vietinis garbinimas. and no one should interfere with that Ir niekas neturėtų įsiterpti tai. worship. Visus sakė tris. Nors išverčiau tik vieną. Aš norėjau paklausti, kai kalbėjote apie vyriausybę ir kokie žmonės dabar vadovauja. Pavyzdžiui, jeigu mano vyras yra kareivis, kšatrijas, ar jisai kilus karui turėtų ginti tokią vyriausybę ar tokią valdžią, ar ne? You mentioned that now in government everybody is a thief and a rascal. And my husband, not my husband, but Mataji's husband is a soldier. And if, for example, the war comes up, what should he do? Should he defend such a rascal government? Because she says that it's the duty of a kshatriya to defend. Hare Krishna, Hare Krishna.
I was afraid you were going to ask that question. Aš labai bijau, kad tu užduosi šitą klausimą. What shall I say? Ir ką aš čia turėčiau pasakyti dabar? I mean, the thing is that your husband's not a devotee. Esmė tame, kad jūsų vyras nėra atsidavęs. And, he will have his own idea anyway. Jis vis tiek savaip supras visą tą situaciją. But amongst devotees, we try to, not engage in such activities. Bet tarp atsidavusių mes tengiamės neužsimti tokią veiklą. And the governments usually have, they have a special, they cater especially for religious people, so that they don't have to go and fight on a battlefield. Vyriausybė dažniausiai rūpinasi taip, kad dvasingi žmonės neturėtų eiti kovoti į karą. I mean, I don't know, maybe some of you have gone to military schools. Aš nežinau, ar kažkas iš jūsų ar teko būti kariuomeniai. And you have a choice to either fight on a battlefield or not fight, but practice fighting, or you can also do something else. Ir jūs, tarkim, turit pasirinkimą ar mokytis kovos lauke ar kažko kitko. Do they have that here in Lithuania? Yeah, but they are forcing mostly. Huh? There is some choice, but still you need to go. Unless you're a Christian monk. Oh, not a Hare Krishna monk. Yeah. Well, in England they have preservations. They have certain, In fact, what the devotees do when they get called up, well, they don't get called up. No, it's not in England, sorry, because in England we don't have such a thing. We don't get called up, but in some places in Europe, devotees get called up, and then what they do is they just continue practicing their sadhana. Kas nutinka, jeigu, tarkim, atsidavusius būna iškviečia į kariuomenę, tai tokiu atveju jie tiesiog tęsia savo sadhaną. So they all get up early in the morning and start chanting. Atsikelia anksti ryte ir kartoja džapą. They all, do all the things that they usually do. Daro viską kaip ir paprastai. And then, of course, the captain, or whatever you call it, Tada kariuomenės kapitonas, they get a little bit upset because the devotee is so different. jis nusimena, kadangi atsidavęs visiškai kitaip elgesi. And then finally they say, it's okay, don't call us, we'll call you. Ir jam pasako, kapitonas, gerai, sako, tu mums neskambik, jeigu reikės, mes tau paskambinsim. Yeah. So it's, in one sense, you can't combine the two together, it's difficult. Taigi neįmanoma šitų dalykų iš tikrųjų sujungti. Okay, one more and then I've got to go. Dar vienas klausimas ir jau Maharadžui reikia keliauti. Kažkaip vakar, būdama namuose, aš prisiminiau Vrindavane, kokia buvo situacija ir taip norėjau tiesiog, kad Maharadžas pasakytų, ar tai palanki situacija, ar nelabai. Iš tikrųjų, mokytojas sakė, kad labai gražu, kai atsidavę vienas kitam lenkėsi. Ir aš tokią situaciją stebėjau, kai dvi buvo brahmanės, vienodo maždaug amžiaus, ir vienai buvo pasakyta pastaba, kad jinai neteisingai padarė per mangalartį tulasarėtį. Ir ji nusilenkė tai matadžiai, bet ta matadžiai jai tuo pačiu nenusilenkė. Ar tai yra palanki situacija? Okay, so in Vrindavan, Mataji saw this situation. She saw that there were two Matajis, both Brahmanical initiations, and one of them was doing Tulasi Arati, and then the other one said something to the one that was doing the Arati, that she did something wrong while doing the Arati. And after that, one of them bowed to another, but the other one didn't bow back. So is that klausimas, ar tai yra palanku? Question is this situation auspicious?
Well, my right ear's moving, so it must be. Na, matom, kad mano dešinė ausis juda, reiškia, palanki situacija buvo. Is that okay? Geras atsakymas. Shrila Prabhupada ki. Coming back home, back to Godhead ki. I go Premanandi. Jo šventenybė Dhirasanta Gosvami Maharadža ki. You want? Yeah. Mokytojas padalins vaisiukus, kas gali prisidėti mokytojas pamokslavimo auka. Popieriaus atneši?